ta pirmoji mūsų itališkų atostogų diena, kur iš ryto kažkaip netikėtai buvom nulėkę į sporto mugę gretimą miestelį. Ir kadangi vaikam išsikrovę baterijos grįžom namo, tai Martis dabar miega. Kaja su mama išėjo į parduotuvę, o aš ramiai gerdamas kavutę bandau atsakyti žmonėmi klausimus, kurie dalyvavo 9 savaičių eksperimente ir bando prisijaukinti bėgimą bei 5 km distanciją. O po to, kai jau atsikels sunelis, turbūt varysim prie Gardos ežero pažiūrėti. Einu pažiūrėti, ar Martis dar nemėgė. Trečią kartą Italijoje ir nenustoja Italiją stebint. Visur jinai skirtinga. Ir šį kartą atrodo, kad labai pataikėm atvažiuoti. Man įdomiausia yra, po kiek laiko žmonės pripranta prie tų savo aplinkos vaizdų ir važiuodami arba eidami pro šalį juos nebekreipia dėmesio arba iš vis net nebežiūri kaip į kažkokius tokius wow. Nes čia tiek atvažiuojant pakeliui, tiek va čia vaikštant atrodo viskas. Nu, nenormaliai gražu. Visada linksmoji kelionės dalis yra pažiūrėti, kiek kas kainuoja ir kiek kur išleidom. Bet aš žinau, kad šiai dienai pati įspūdingiausia suma per visus tris kartus būnant Italijoje yra sumokėta suma už taksą. Kad atvažiuotume iš oro uosto iki čia, kur būsim turbūt visas atostogas, mums kainavo nei daug, nei mažai. 220 eurų.